Ačiū prezidentui Valdui Adamkui už santaros teigėjų žodį, žodį jaunai atsinaujinančiai santarai. Ir kaip visada, nuo 1993 metų, kai Vytautas Kavolis delegavo profesorių Algį Mickūną į Lietuvą, žodis Algiui Mickūnui iš anapus, iš Eivijos, balsu Algis šneka jungdamas, šiapus ir anapus esančią Lietuvą, bet taip pat tarėmės, kad Algis ne tik mus pasveikins, bet taip pat ir glaustų žodžių paminės išėjusius. Metai santara retina. Ir per tuos metus, per kuriuos nebuvom čia susirinkę, mus paliko Rita Kavolienė, Vytautas Vepštas, Korstas Žibas, Romas Akadolskis. Prašyčiau pagerbti jų atminimą tylos minute. Ačiū. Ir žodis Algiui Mickūnui. Labas rytas, gerbiamas prezidente, akademikai, draugai ir ypač vaikai, aš visus jūs vadinu vaikais, nes vis tiek atsirasit mano klasėse ir viskas. Tai iš užupio, už ežero atsiunčia linkėjimus, dar kurie yra gyvi santariečiai, aš paskambinau kiek tik pažįstu, tai nuo visų ir Nenvieta Dapštienė, ir Paškevičiai, ir Rimas Vežys, ir Lakštuonė, ir paskui toks būtis Kornelis ir kiti siunčia visiems linkėjimų, nors aš norėjau juos atitempti, bet sako, man koja skauda, man nosis nukabus, nu tai ką padaryti. Tai mane vieną atvaro ir dabar aš noriu prisiminti, ką Darius paminėjo, tuos žmonės, nes jie mano santaros buvime buvo labai svarbus, nes aš vienas iš vėliausių atėjau į santarą ir tik aišku, vienas dalykas yra tikras, santara mane gražino į lietuvybę. Garantuota. Visantras buvo amerikietis. Man nieko nerūpėjo. Turėjau savo karjeras, turėjau savo draugus ir tik kada santrą sugavo, man reikėjo pradėti kalbėti lietuviškai. Ir rašyti lietuviškai. Ir dabar sako, aš jau beveik mokau. Tai pirmas atsiminimas yra apie Sakadolskį. Aš žinau, jis čia garbus žmogus, žurnalistas, dėstytojas, sažiningas, atsakomingas, tai čia jūs tai pažįstat. Bet kada būdavom pas va prezidento ūkyje, tai Sakadolskis turėjo kitokias pareigas. Jis buvo, vienu žodžiu, technikas. Ko tik reikia, tenai pakabinti kokią kaldrą ar ką nors, tai jisai kastydavosi kaip cirko klaunas. Mes žioplai nieko nedusimanėm apie tokius dalykus. Kaip jis moka, čia skepsenį įjungti, čia tą šviesą įjungti ir viskas tvarkoj. Tai aš sakau, visuomet sakydavo, čia reikia to ir to. Nu tai kurgi Sakadolskis. Nu tai, nu Sakadolskis, ateik, tvarkyk. Tai va, tai mano labai laimingi prisiminimai, jisai puikus žmogus, aišku, Lietuvoj daug padaręs Lietuvai ir jisai bus neužmirštas. Paskui man teko susitikti pirmą kartą su Kavoliu ir prieš santarą Kavolis mane pakvietė į savo kolegiją. Nu tai jau sakau, aš jeigu ten gyvenčiau savaitę, tai grįžčiau 10 kg priaugęs, nes ryta Kavolienė, stalas lūžta ir pusryčiams
ir kumpio, ir sūrio, ir dešrų, ir kiaulienos, ir jautienos, ir dešimt duonų, ko tik nori. Tai taip susipažinom ir tada jau pakvietė mane iš antrą kavulis, tai aš lingavau. Tai kavulienė dabar labai dosni, man pavedė fondą kavulio vardu, studentus remti Lietuvoj, turim banko sąskaitą, dabar ieškosim doktorantų mažiau ir magistrantų studentų, kuriems reikia truputį pašalpos. Tai čia bus kavulio vardu stipendija, tai kavulienė tą viską surengė. Tai jai labai dėkui iš jaunimo pusės, nes jinai tai gaila, kad jį dingo, nes jį žadėjo daugiau padaryti Lietuvai, negu padarė. Tai va, dėkui ir tai. Paskui susitikau poną Vepštą. Atleiskit, Vepštas neleidžiau sakyti ponas Vepštai, ponė Vepštė. Reikalavo, kad mes būtumėm labai atsargus su aristokratais. Tai jis niekada nieko neskaitė santorai, bet visuomet turėjo savo nuomonę. Ir nejuokausiu, čia jau pirma nuomonė. Kas nors pasako, čia va taip ir taip, taip ir taip. Vepštas atsistoja, ne, ne taip. Reik viską, toks gražus rytas, negražus. Ta negatyvė dieta, tai ką vadinama. Tai puikus žmogus, tai santorą ėmė jau nuo pat pradžių su Henrieta savo. O tada, kad aš jį sutikau santoroj, tai jisai buvo to stiliaus tų laikų hipis. Plaukai tokie ilgi, žinoj, buvo su ūsiais tokiais, kaip Nyčės, ar Greimo tada. Ir, bet visuomet tardavo savo žodį, turėjo nuomonę ir dovanojo keletą dalykų valdovų rūmams. Jisai buvo reikėjęs tų žemėlapių senų, labai puikių. Puikiai išlaikytų, jisai tvarkė juos ir jie atsidūrė keletą valdovų rūmose. Tai va, dėkui ponė Vepštė už dovanas. Ir paskutinis yra Horstas Žibas. Jisai labai įdomi, kaip sakant, asmenybė, nes jisai nebuvo akademikas, nebuvo, jam nerūpėjo tenai skaityti filosofijas ar sociologijas, jis jau buvo tikras, tikras žmogus. Jis gyveno pagal tarptautinę dievybę, rinką ir visuomet patardavo mums, jeigu aš būčiau karalius, reikėtų taip padaryti. Tai, bet visuomet rėmė santvarą, visuomet dalyvavo. Tai aš net nustebau, kad jisai mano valstijoje gyveno Cincinnati, tai 2,5 valandos nuo manęs automobilio, tai mes lankydavomės naujais metais, jis atvažiuodavo su Aldona pas mus. Ir jis labai daug padėjo naujam išeiviams, nes jisai dirbo tam Procter & Gamble korporacijoje. Ir tenai visokia chemija, biochemija ir taip toliau. Tai iš Lietuvos tenai yra daug jaunų žmonių. Jisai padėjo jiems gal darbą toj korporacijoje. Tai visuomet būris yra pas Horstą to jaunimo. Aldona man kartą sako, ai, mes nevažiuojam pas tave. Jis mums per seni. Sako, mes dabar su jaunais norim. Nu gerai, tai visgi, tai už visus nuoveikius dėkui Horstui, kad jisai rėmė ir dalyvavo santroje visą laiką. Ir Lietuvoj buvo beveik kas kartą iš pat pradžių. Dar mus čia nasidėjo su Horstu
žurnalistika pirmą kartą susitiko. Nu, tai va, ponai, tai santarą į Lietuvą, tai ko jūs čia norit? Horsas sako, nieko nenorim mes. Atvažiavom, pakvietė ir viskas. Tik vienas dalykas, demokratiškas jau būdas. Pirmą kartą, šį paskutinį žodį, buvo Anykščiuose ir Horsas moderavo sesiją ir po pranešėjo, klausimų prašom, jis sėdė į publiką, tyli, jis taigi vienas iš priešakinės eilės atsistoja ir duoda špargalką. Horsas tą špargalką pažiūrėjo, įmetė iš šiukšlių dėžę, sako, čia esam nauja Lietuva, kiekvienas turim teisę ir pareigą kalbėti savo balsu. Stokit, jei nori, turi klausimą, nebe drąsiai. Ne, užteko tokių špargalkų, kad anoniminių špargalkų. Tai va, tai labai dėkui, ne, už progą prisiminti gerus prietenius, draugus ir jie visuomet įrašyti į mūsų istoriją. Labai dėkui.